vaikystė tai tėvai pats, nes vaikystė tėvai, paskui mokykla, universitetas ir jau visuomenė veikų. Čia aš turiu ant stalo įsidėliuojęs nuotraukų, susirinko nemažai nuotraukų, yra nuotraukos iš mano, aišku, gyvenimo, nuo pat mano, netgi nuo kūdikystės laikų. Turiu nuotraukų savo tėvų, reiškia tėvo giminė, paskui mano motinos giminė. Įdomios nuotraukos tokios senos. Tai mano tėvas Trinkūnas Kazys, jis kilęs iš nuo Tarognų krašto. Ir apskritai ta Trinkūnų giminė yra Tarogniškiai. Čia yra nuotrauka, kur sėdi ta šeima. Čia tėvas Kazys Trinkūnas. Čia mano tėvas būsimasis Kazys Trinkūnas. Čia motina Veronika Barisaitė. O čia tėvo seserys. O nu tai Monika. Va, čia tokia ankstyvoji nuotrauka. Čia jau netgi jo parašas Trinkūnas. Čia parašyti metai. 30 metais šitą nuotrauką daryta. Čia nuotrauka yra mano tėvo motina. O čia tėvo seserys, Onutė Monika. O čia kažkokia jų ten draugė, nežinau. Taip, dabar padėsiu čia iš karto tada. Dabar kita mano. A, čia yra dabar turiu nuotrauką. Mano tėvo ir mano motinos, čia jie kada susitokė. O, netgi metai parašyti. Čia 38 metais. 30 metais jie Kaune susituokė. Kazys Trinkūnas su Greta. Mano motinos vardas buvo Greta. Tai va, tėvo aš jo neprisimenu, nes jis žuvo karo metu. Taip kad tuo metu, kai jisai žuvo, aš buvau va toksai, va. Čia galbūt kokie 40 metai, galbūt. Aš 39 gimimo, gal kokie 2 metų, kaip panašu, ne? Panašu. Nu, va, čia dar yra mano dar mažyčio nuotraukos. Čia. O, palaukite, čia netgi metai atrodo parašyti, jeigu tiek tu aš nežiūrėsiu. Čia mano mama su manim ant rankų. Gerai, dabar įdėdu šitą čia. Dabar mano motinos giminė. Va. Čia jinai 33 metų. Jo, 33 metų. Čia irgi panašiai jau tokia. Genikaitė. Greta Genikaitė. Jinai yra 18 metų. Dabar jinai jau mirusi prieš metus maždaug. 90 metų. O iš kur kilusi, iš kokio krašto? Nuo Kybartų. Kad iš tikrųjų nelabai matyt kažkokią tai esminę įtaką man jinai darė. Aš su ja nedaug gyvenau. Aš daugiau gyvenau su savo močiutėmis. Aš jau esu pasakojęs, kad mane močiutė sužaugino. Nu, motina mane pagimdė ir, kaip sakė, išleido į gyvenimą ir tiek. Dabar mano močiutės, va, Marijampolės močiutė, ta tėvo motina, Veronika Trinkūnienė, jinai mirė 68 metais, o šita motina, tai aš su ja gana daug gyvenau ir bendravau. Nu, tai jinai tokia buvo siuvėja ir tokia neprasta, nes Kaune jinai Laisvės alėjoje kažkur ten gyveno ir siuvo tokiem ponam
drabužius. Čia tokia graži nuotrauka yra jos šeima. Jinai turėjo keturis vaikus, tai du sūnus, dvi dukros, viena duktė tai mano motina. Nu, tokia kauniečia, galima sakyti. Va, iš nuotraukų tiesiog matosi. Čia yra, va čia man mano ta močiutė, čia sūnus, kuris paskui tarnavo vokiečių armijoje, ten tankistų. Čia šitas sūnus, tai partizanavo miškuose ir žuvo ten jau pokario laikais miškuose kažkur tai. O čia jos žentas. Jo. Tai va. O dabar dėl tų sudėtingos praeities aš turiu porą nuotraukų, kur jinai matosi, kad slėpė, kas šalia jos buvo. Matyt, dabar aš net nežinau, kas šalia buvo. Arba tas partizanas sūnus, arba jos tankistas Wehrmachto. Tai vat jinai nukirpo. Čia irgi taip pat nukirpta dalis jos giminės. Ir čia va graži nuotrauka tokia, ta močiutė, prašau, jinai suvalkėtė ten nuo Kybartų. Ir štai jinai apsirengusi tautiniais drabužiais, nusifotografavo. Ir aš kažkaip net buvau pamiršęs apie šią nuotrauką. Dabar žiūriu, kad negražiai pasipuošusi. Kybartų tokia tradicija. Genikienė. Mergautinė. O mergautinė. Kaip jinai buvo? Vilkaitytė. Vilkaitytė, taip. Bet jinai buvo tokia tikra suvalkietė, kaunietė. Jinai būdavo, aš atvažiuoju pas ją, jinai pradeda aiškinti, kad o štai, žiūrėk, Jonelė, aš vat nusipirkau, žiūrėk, kokią gražią vazą. O tu ką nusipirkai? Tokia. Tai jinai duodavo pinigų, jeigu klausdavo? Nelabai jinai. Tai o kaip, o kodėl klausdavo taip? Nu tai, kad aš turiu stengti. A, užsidirbti? Jo. A. Būti su pinigais būčiau. O kaip teko stengtis, tai kaip tos pinigus ten pelnyti su močiute gyvenant? Iš ko gyvenimas eina? Ar, nu, nes jie pensija? Žinai, supranti, aš ją gana daug esu nuvylęs savo močiute. Nes pirmas dalykas mane išmetė iš universiteto. Tapau tokiu, žinai, kaip sakant, bedarbiu. Ir aš nuvažiavau į Marijampolę, atsimenu, ieško darbo ten, su vyrukais akmenų skaldyti. Tai jinai, aišku, žinai, mane apgailėjo, kad aš toks nevykėlis, žinai, taip, žinai. Tai čia Jonas Trinkūnas, Marijampolės bažnyčios šventorija, maždaug kokie 8 metai Jonui. Ir kas čia vyksta? Čia maždaug 48 metai buvo. Aš gyvenu tada pas savo močiutę, pas motinos motiną. Ir, o kaimynai tokie, uolus katalikai, jie nusprendė mane padaryti kataliku irgi, žinai. Tai jie čia matyt sutarė su kunigėliu, mane, kad reikia dirmavoti. Nežinau, ką tai reiškia, bet kažkaip mane pašventinti nusprendė. Ir čia, taip, prie bažnyčio šitą nuotrauką padaryta tokia. Viskas. Aš čia ką dedu. Tai dabar tokio amžiaus, 8-9 metų, tai mokykla irgi, kaip ten, gal nuotraukų iš mokyklos yra kokių atsiminimų, klasės įspūdis draugų. Suprantu. Klasės. Jo. Kažkas su klasės laiku. Ir kaip jisai atsispindi čia nuotraukos ir atminty, žinoma.
Taip. Kaip klasė, kaip mokykla atminti, nes mokykla šiaip palieka daugeliui gana gilų įspūdį, o kaip pačiam su mokykla buvo. Matai, kad tenai, kad ten tokių nuotraukų kaip tik aš mažai turiu. Kaip tik mažai turiu. Mokyklos mažai nuotraukų. Čia jo. Gal tada, o neteko vaikų darželio laikų lankyti ten, pavyzdžiui, kažkur. Ne. Tai čia yra, ne, čia yra šitoj pionierių stovykloje. Va čia. Pionierių stovykloje Lietuvoje čia, taip? Jo, čia galbūt net Palangoje aš buvau. O kur čia dabar pats Trinkūnas, kuriai vietoj? Reikia labai daug žiūrėti, kažką tai galbūt surastum. Bet tiek to nėra čia pat. Čia visi čia pionieriai įsirikiavę buvo. Tai va, toliau kas dabar yra. A, va čia yra mano pirmos klasės nuotrauka. Va, pirmokėliai. Mhm. Čia, bet čia galbūt yra ne, jo, 47 metai Kaunas, va. Aš su draugeliais, tenai yra ta mokykla, kuri yra dabar, žinai, kur, ten, kur buvusios kapinės, kaip jinai vadinasi, ten, kaip sakant, nu, ten link stoties, ten, žinai. Nu, va, čia tokie draugeliai. Tai čia pirma klasė? Jo, pirma klasė, va. Ir toj mokykloje tiek teko pasimokyti, tai šitoj Kauno mokykloje? 47. Tais metais pirmoje klasėje Kaune mokiausi, paskui 48 metais Marijampolėje pas močiutę. A, jau, kitus, jau antrą klasę Marijampolėje. Jo, o paskui grįžau į Kauną ir tada Kaune jau nuo trečios klasės jau pastoviai tenai Kaune gyvenau. Ai, tai tik tai Marijampolėje vienus metus ir paskui vėl į Kauną ir Kauno mokykloje, bet ne į tą pačią mokyklą, kur pirmą klasę, jau kitą kažką. Ten dabar ketvirta vadinasi mokykla. Ketvirta Kauno mokykla, ne? Ir teko ten 11 visų klasių. Ir ten baigiau 11. Gal yra išleistuvių kokia nuotrauka, kur mokykla? Turi būti. Čia mokinys, taip? O dabar traukim nuo tokių. Gal ten užrašyta gal ne. Va, čia nėra užrašyta, jo. Bet čia, manau, mokyklinė nuotrauka. Ir Kaune pabaigus mokyklą gal yra kokia nors, jo, baigimo nuotrauka, kur visi moksleiviai kartu. Ir kas iš mokyklos draugų galbūt paliko įspūdį, ar dabar dar yra žinomas žmogus, ar draugavo su draugu kažkokiu, tai kuris jau vaikystės draugų galima laikyti. Kas buvo vaikystės draugai, kitaip sakant? Na taip, va čia yra tie vaikystės draugai, va čia tos nuotraukos. Čia yra mano draugai, va čia nusifotografavau. Ir ką jūs, kaip jūs ten leidot laiką, draugaudavot, kokie pomėgiai buvo mokykloje? Mes, reiškia, šešupėj šitą meškeriodavom. Va, čia gera nuotrauka tokia, aš susigėtų Krivisko. Jisai yra žinomas žurnalistas. O, tai. 23 metai. Tai klasiokas įgytas Krivickas? Ne, jisai grinai marijampolietis. Mes kaimynai, vasaro mes. Bet Marijampolėj draugaudavom. Marijampolėj jo draugaudavom. Taip, o iš Kauno draugų kas nors dar? Daugiau čia toj surasiu. Nu, čia tokia yra. Čia vis nuotraukos daugiausiai iš tų Marijampolės laikų. Va čia, jeigu galim būtų ištraukti. Kuria? Čia vat, abi dvi tas nuotraukos. Čia yra draugai, va. Tai yra Sigitas Krivickas ir Viktoras Kemeraitis. Čia irgi, žinai, šitas Krivickas ir toksai Karuža. Kauno draugai tokie. Taip, kas čia daugiau yra. Taip. Va, 55 metais, va, koksai
55 metai, tai reiškia mokykla. 55 metai. Buvau ten, palauk, 9 klasėje, ar 10, 9 klasėje. 90 klasė? Jo, jo. Man įtaka darė tai, ką aš su kuo susidurdavau, kad ir toj Marijampolėje, pavyzdžiui. Kai pateko man į rankas tokia pageltę žurnalai, Karys, Trimitas. Dabar, kai pasižiūrėjau, aišku, tokie buvo tokie primityvų, kai tie žurnalai. Bet man tai buvo didžiausias įspūdis. Ot, jie kaip tik, tą poveikį patriotinį, jie labiausiai suformavo. O močiutė, tai žinai, būk tvarkingas ir būk geras ir viskas. Tai va, žinai. Taip, čia dar mokyklos nuotraukos, čia klasė tiesiog, ar ne? Čia jau kita giminė, kita, čia ane. Tiek to jau, čia nesigilinsim į tai. O kas dar iš mokyklos laikų dar kas nors yra, ar mėginu jau persikėlėm į kitą laikotarpį? Čia vis dar tęsiasi tie seni dalykai. Čia jau mes, matai, jau peršokom į... Būtų įdomu tada, jeigu mokykla... Neturim išleistųjų, tai universitetą kokį pasižiūrėt, gal yra iš universiteto laikų. Tai, va, aš čia, ašgi šitą nuvažiavau mokytis į šitą, į Maskvos energetikos institutą. Galvojau gilintis į mokslus tiksliuosius. Ir čia yra nuotrauka padaryta prie bendrabučio, žinai, ten. Energetikos instituto. Institutas, tai čia galima sakyti pirmas kursas būtų, ar ne? Jo, jo kažkur 58 metai maždaug. Uh-huh. Ir iš Maskvos dar kas nors yra, likę iš vaizdų ar prisiminimų draugų kokiu nors, kurie bendryje, kokie žmonės, ar jie neliko atminti ir gyvenime? Ką ta Maskva suvaidino kokį vaidmenį, ar ne, tiesą sakant, jeigu taip? Suvaidino vaidmenį, kad reiškia, mano patriotizmas ten dar labiau sustiprėjo. Žinai, kaip būna, į užsienį išvažiavus. Tai būna vieni, kurie tenai, pavyzdžiui, jau atsitraukė nuo lietuviškumo. O man visur tas rūpėjo, žinai, lietuviška garbė, būti lietuviu, žinai, kaip svarbu. Nu, tai Maskvoj tas buvo, žinai, tas dalykas. Tai va, gerai. Matai, čia matai, be jokios tvarkos mano sudėti tie dalykai. O, pavyzdžiui, čia yra gera nuotrauka, supranti. Jinai yra... Bet čia, žinai, kada tai buvo? 70 kokiais... penktais metais, kai aš jau buvau akmenų skaldytojas, o čia aš paminklus jau dariau. O aš čia atašiau akmeninį paminklą, o čia viena iš nedaugelio nuotraukų. Kurioje čia vietoj tas vyksta? Čia kažkur Ignalinos krašte. Dabar aš. Tai čia jau, kai išmetė iš universiteto, dar universitetą būtų gerai grįžti prie paties universiteto, nes ten yra ir vaizdų, tikėkimės nuotraukų kažkokių iš to laiko, ne tik tai prisiminimai, čia taip. Labai įdomu būtų pamatyti. Jo. Čia aš daug bendravau su šito, su šito žmogom, bet per laiškus, va šitą, kaip iš to. Va šitą, vienintėje neturi, mes ištraukim. Gal užrašyta kas nors? Ne, neužrašyta. Ir kas? O, tai tas žmogus? Nes jisai yra ten Žeimelyje gyveno mokytojo. Šliavas. Mes su juo susirašinėjom ir aš... Ir mes labai, aiškia, taip, tokie bendraminčiai pasidarom, bet per laiškus. Ir kada aš pagaliau susirašiau jį aplankyti, aš gavau žinę, kad jis numirė. Tai va, tai, bet aš vis tiek nuvažiavau tenai į Žemelį, ten kalbėjau su tais
žinai, mokytojais vietiniais, jie ten man apie jį pasakojo. Sakau, jisai, kadangi jisai buvo toks kraštotininkas, labai stiprus, šitą ištrauk, man atrodo, galbūt. Tai, tai jis... Bet jis ir pats jau buvo kraštotininkas tuo metu, ar taip, taip, taip. Šliavas jau buvo didesnis autoritetas, kaip santykis tas su Šliavu, ar bendra, amžis bendra... Nu, bendraminčiai buvo. Bendraminčiai. Jo, jo, jo. Jis gal jau buvo pasiekęs tos tyrinėjimus iki daugiau, ar kaip, ko nu, iš taip. Jo pasimokyti. Va, o čia yra... Dar mano nuotraukos, a, va, dar yra 69, o Rusėniai. Čia su archeologinė ekspedicijoje, 69, va. Archeologinė ekspedicija? Aš buvau archeologinė ekspedicijoje. O kur tai vyksta? Rusėniai. Kur vidury Lietuvos. 69 Liepos mėnų. Jo, vidury Lietuvos. Ir kokia tai buvo archeologinė ekspedicija? Ir tai pirmoji buvo gyvenime archeologinė ekspedicija? Pirmoji, žinoma. Ir kokie įspūdiniai paliko? Tiesiog aš ten truputį nu, dalyvavau ten, žinai, padėjau jiems tenai, padėjau kažką tai. Tai kas ten kasinėjo ir ką archeologai kokie buvo? Ten atrodo Urbanavičius buvo. Tai ten aš su Urbanavičiam ten Vytautu. Pažinau, mes vis pabendraudavom tenai. Taip, aš čia dar yra. O kas pakvietė į tą ekspediciją archeologinę? Taip, nei iš jo, nei iš to atsidurti archeologinė ekspedicija ir pasinėti. Tai ne kiekvienas su mano. Iš kur tas atsirado toks pakvietimas ar stovykla kažkokia ten? 69 metais atsidurti archeologinė ekspedicijoje? Ne, matai, tuo metu buvo toks labai aktyvus scenai. Mhm. Ir ekspedicijos, ir kraštotyros, nu, tikrai, žinai. Tai universiteto laikai? Jo, 69, jo. Ir jo. Tai per universiteto kažkaip linija, ar ne, galbūt. Ekspedicija atsiranda? Taip, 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 taip. Mhm. Ir ten daugiau gal buvo kažkokių tai studentų, jo. Bendraminčių, pasinėjo. Tai va, čia, o čia Trinkūnas susipažįsta su Indija. Tai čia kokia ekspedicija? 72 metai. Ten buvo kaip tik ta ekspedicija, tiesa, čia buvo Palanga, jau į Palangą, aš tenai aplankiau ją, jinai su tėvais vasarojo čia, tai va. O, bet jau jūs buvo atpažįstami iki to laiko? Taip, taip, gerų nuotraukų yra. Čia yra 68 metai, čia buvo mūsų vėlinės, jau 67 buvo Rasos šventė Kernavėje, o jau 68 mes jau organizavom vėlinės senovinių būdų. Aš jau su Vačiu Bagdonavičiam va čia nuotraukoje. Rikantai, Ilgės Rikantuose. Jo, jo. O čia truputį jau reikia grįžti atgal. 62 metai aš buvau antram kurse turbūt universiteto ir dalyvavau žygiuose. Čia žygis Latvijoje, va čia nuotrauka iš to turistinio žygio. Latvijoje. O žygio pobūdis koks buvo, turistinis ar trupučiukas su istorinė ir etnografinė pakraipa kokia nors? Matyt, taip. Ir tai buvo. Tai įdomu, pats tiesiog faktas, nes tuo metu buvo tie žygeiviai, kurie tik žygiavo tai čia, daugiau kaip turistai. Ne, čia kaip tik patriotinis. Kraštotyrinis toks daugiau. Kraštotyrinis, jo. Va, čia yra įdomi irgi nuotrauka. Va, 68 metai pas Henriką Samborą čia svečiavausi vasarą. O kuris Vilniuje, kokiam? Kaune ten. Kaune? Jo. Tai, mažosios Lietuvos tyrinėtojas? Taip, jo. Aš nusikirpau plikai, čia buvo irgi tokia naujiena tuo metu, nežinau, kodėl aš nusikirpau. Tai va, čia jo bibliotekoje kažkas. Taip, taip, jo. Mhm. O čia irgi dar su Henriku Samboru. Buvo kaip toks kraštotininkas, mažos Lietuvos ten tyrinėtojas. Kas čia yra? A, čia iš tų žygių. O čia tie turistiniai žygiai. Šidiškio, žygėviški žygiai, va. Bet čia tokios nuotraukos, kuriuose ten iš Aukštaitijos.
Čia buvo tas garsus žygis, bet čia, pavyzdžiui, čia mano nuotraukų, taip, taip manęs nėra čia niekur. Taip, savo nuotraukos padarytos iš to, ką mes matėm žygių metu. Čia kažkur Ignalinas gal? Čia gali būti Ignalinas, jo. Gerai, kas čia dabar yra? Daugeliškį 61 metai, reiškia, žygiavo Daugeliškį, panašiai tokiose vietose.